Sveiki. Aš pasilikau Santorinyje. Ekskursija pasibaigė. Labai patiko. Tikrai rekomenduoju. Su Audrium, lietuvių kalba. Viskas. Nuo A iki Z. Dabar atvykau į savo viešbutį, kurį užsisakiau Santorinyje. Oi, čia ne. Dabar pradėsiu filmuoti. Na va. Gavau Foebe Suite kambarį. Patys pamatysite. Nu ką, užeinam? Oi, nežinau nuo ko pradėti. Jau pasiruošiau čia biškį. Nu ką, pradėsime. Ai ne, geriau pradėkime nuo čia. Štai koks kambarys. Va toks kambarys. Su tokia lova, bet dėja aš ne joje miegosiu. Lova yra paruošta kitam kambarį. Bet čia yra kaip karališka lova. Labas. Milžiniška. Labai gražu. Tai va. Tiesiog. Čia yra kambarys, yra viešbutis padarytas kalne. Išskaptuota olose. Tai va, nežinau, ne kaip pasakot. Rodau ir viskas. Atėjau į vonios kambarį. Tualetas. Nu, labai fainai. Labai daug informacijos gavau. Anglų kalba, ką supratau, ką nesupratau. Dušas. Vaizdelis. Čia biški tik tais tiek kol kas parodau. Džakuzi vonia, kurioje šiandien tikiuosi pasėdėti. Tai va, ten žmonės vaikšto, bet jie negali užeiti privačią teritoriją. Tai va, labai viskas gražu, labai faina, labai susijaudinau. Nepratus aš prie tokio gražaus gyvenimo. Va, viskas yra kambarys padarytas. Kaip oloj. Tai va. Nu ką, biški vaizdas iš čia. Į miegamąjį aš čia miegosiu. Vieną naktį, bet karališkai. Tai va, pažiūrėkime, kas čia. Irgi lova didelė. Aišku, dvivietis kambarys. Labai gražu. Kokia dekoracija. Labai. Tiesiog kondicionierius veikia puikiai. Va, koks paveikslas. Televizorius. Wi-Fi'us nemokamas. Labai gerai traukia. Kretoje yra Wi-Fi'us pas mane viešbutį, bet labai traukia. Nebent prie recepšino tik tai. O čia va viskas puikiausiai. Va kokios duris. Nu ką, einam į balkoną. Turbūt daug kas nori dabiški. Žodžiu, čia tie visi dalykai yra mokami. Bet aš sakiau, kad man turbūt neprireiks. Va kokios kainos. Biški, va tai va vodka. Va tokie mažiukai buteliukai 6 eurai kainuoja. Nu čia Santorini normalu, čia tokios kainos. Va tokias. Nu ką, einam į balkoną. Bet reikia užsidaryti, nes kondicionierius veikia. O kaip karšta. Štai, džakuzi vonia. Nieko nematau visiškai. Čia sakė paspaudžiu. Va. Ir pradeda burbuliuoti. Va šitai. Ir aš galiu sėdėti čia joje kiek noriu. Gerai, dabar išjungkime. Iki 9 vakaro vanduo šiltas. Paskui nuo 9 vakaro pradeda vėsti. Taip sakė. Čia yra all inclusive.
Vaizdas, va, koksai vaizdas. Į kalderą. Tai yra ugnikalnis. Veikiantis ugnikalnis, kuris yra jūros gilumoje, giliai jūroje. Tai va toks vaizdas pas mane. Taip. Nieko nematau. Nematau, ką filmuoju. Čia va žmonės eina pro šalį, bet matot, vakarop turistų žymiai mažiau, tie, kas pasilieka vietiniai turistai, kurie pasilieka Santorinėje, tie ir vaikšto, bet va, nei vieno žmogaus. Tai va, staliukas. Kaip atrodo viskas. Nu čia tai įspūdinga. Labai. Bet nieko nematau. Saulė plėskia. Super. Tai va, tas kruizas visą laiką stovi. Čia tiesiog atplaukia laiviukai ir turistai sulipa į tuos laiviukus ir juos išplukdo į Santorinio krantą. Tai va toks vaizdas. Toliau. O, kaip vėsu. Na va, čia va, biškį per langą šiek tiek. Žodžiu, atsidarau va taip langą ir ryte atsikeliu su šitokiu vaizdu. Su šituo vaizdu atsikeliu. Nu, pasaka. Tokios pasakos ne kasdieną pas mane vyksta. Liuks. Ką dar parodyti? Dar yra sandėliukas. Jame paliko rankšluosčius. Į džakuzį, kai eisiu. Yra lygintuvas, yra fenas. Taip, kažkaip rodau nelabai. Yra seifas, nemokamas beje. Va. Numečiau rankšluosčius. O Jėzau. Lyginimo lenta. Neprireiks mano kelnės, iškart glamžytos yra. Nereikės. Toliau sakė, pusryčius atneš į kambarį. Ir dabar liepia pasirinkti, sakė, neliepia, pasirinkti meniu, kokį norėsiu. Kokį pasirinksiu, tokį atnešu. Į balkoną. Įsivaizduokit, ryte atsikeliu ir randu sutartų laiku atneštus pusryčius. Nežinau, man nesuvokiamas toks dalykas, nepriprasta. Nežinau, ką čia biškį pritrauksiu. Kapučiną. Ai, žodžiu, kavos galėsiu. Nu, kažką pasirinksiu, nežinau. Reikia pasirinkti dabar iki 5 valandos vakaro nunešti į recepšiną. Žiūrėsiu, kas čia. Kam, salami, nieko nesuprantu. Fetas, sūris. Blynų norėčiau, kaip angliškai blynai, tai nežinau. Reiks translationų pasinaudoti. Va. Vienu žodžiu pažymėsiu, ką noriu. Įsivaizduojate, jeigu aš čia viską pažymiu, viską ir atneša. Ką žinau? Ne kažką būtų. Sakytų, oho, kiek ta moteriškė valgo daug. Deja, pasirinksiu kelis tik tai. Ir tai čia yra viskas įskaičiuota. Tai va, negaliu tą lovą atsigrožėti. Labai graži. Žiauriai faina. Džakuzį burbuliuoju. Gal aš jos neišjungiau? Atrodo, išjungiau. Eisiu dabar džakuzį pabūti. Biškį pasimėgauti. Tiesa, dar yra man gultai skirti. Einam į lauką. Dar pažiūrėsim. Tai raktus pasiėmu.
dėl visako. Nu, dar tą lovą biškį. Žiauriai gražu. Taip. Biškį prisirakinsiu. Užraktas tai paprastas. Visai ne tas. Va. Einam. Parodysiu vaizdą. Nerealų. Žodžiu, va. Užlipu į viršų. Šitie gultai ne man. Va. Čia yra mano erdvė. Va šitie gultai yra man skirti. Ir šitas, žodžiu, po pusryčius gausiu turbūt čia. Greičiausiai. Ir va, koks vaizdas atsiveria. Į kalderą. Taip vadinasi, pasižiūrėkit, kas čia. Va, koks vaizdas. Jų labai daug nuotraukų prisišaudžiau. Tai va, išeinu į balkoną ir matau tokį vaizdą. Dar biškį. Vau. Vis dėlto gerai pasilikti vienai nakčiai nuo turistų. To mesgi čia paveikslavomės. Prie to kupolo. Va. Jeigu aš visai savaitai pasilikčiau, va tokiais vaizdais gyvenčiau. Pasaka. Nu labai. Nieko nematau labai. Tai čia bus labai gražus saulėlydis vakare. Super vaizdas. Be turistų, be nieko. Pats savo vienas, va, prašau. Išėjai į balkoną ir tau vaizdelis. Bandysiu save. Ir tau vaizdelis yra. Ai, savo. Va. Nieko nematau. Su akiniais nematau, bet be akinių irgi nematau. Va. Nežinau, kaip paimti. Va tokiu vaizdu gyvensiu. Vieną naktį. Tik tai vieną naktį. Va, į kalderą. Į tą ugnikalnį. Ten ugnikalnio viduryje yra krateris. Iš kur buvo įsiveržęs ugnikalnis. Va. Eina savo. Negaliu patikėti. Nieko nematau. Va. Žiauriai gražu. Čia daugiau ne mano teritorija. Negaliu lysti. Na va. Štai va toks vaizdas. Tai va. Aprodžiau savo chatą vienos nakties. Labai super. Verta tokių pinigų, kad ką padarysi. Ne kiekvieną dieną pasimėgauti biškį galima gyvenime, nors kartą. Šiek tiek geriau. Gerai vėjukas pučia. Tai viskas. Iš Santorinio gyvenamos vietos tiek. Iki.